Filmas yra mano dėdės Hanono Kaco, kuris gyveno tuomet Berlyne ir atvažiavo į Kauną aplankyti tėvus. Tai buvo 1930 metai. Šitą filmą beveik kasdien rodo Tel Avive Beit Fusot muziejai beveik kasdien turistams. Dabar supažindinsiu jūs su mano pirmu susitikimu su dėde. Man buvo 8, aš buvau Vokiečių gimnazijos mokinė ir tuo laiku gimnazijoje paplito pavojinga vaikų lyga skarlatina ir aš užsikrėčiau. Mane paguldė 6 savaitėm į lovą. Toks buvo tada gydymas. Ir mano broliuką, 3 metų auklė, išvežė pas senelius. Likau viena, tai yra mama išėjo į darbą, tėvas išėjo į darbą, namų darbininkė užimta virtuvėj, nežinau, ką aš veikiau, 6 savaitės gulėti lovai neatsimen. Turbūt skaičiau, kad nežinau. Vieną gražą dieną pasirodo mano tėvas su gražiu, juodaplaukiu, mėlynakiu ponu ir sako, Dita, čia tavo dėdė Hononas, jis atėjo tave aplankyti, jis yra gydytojas. Dėdė Hononas pažiūrėjo į mane, sako, tu manęs neatsimeni, tau buvo tada 2 metukai. Ir atsigrįžęs tėvas sako, tu ko įkišai į lovą sveiką mergaitę, leisk kai vaikščiot po kambarius, tik baidė pasakyti, kaip aš iššokau iš lovos, laiminga ir nuo to laiko pamilau dėdė Hononą. Taip, nu dabar toliau. Taip. Dabar kaip radau filmą. 1972 metais su šeima mes emigravom į Izraelį ir ten jau buvo mano mama ir brolis, kurie išsilaisvino 1945 ir nuo to laiko jau gyveno Tel Avive. Po kelių dienų, aš tik nepasakiau, kad aš, taip sakant, dėščiau Lietuvoj vokiečių kalbą. Po kelių dienų aš nutariau nueiti į Goethės institutą Tel Avive ir pažiūrėti, kokią metodiką, kaip jie dirba, susipažinti. Nu, mane davė ten klasį pabūti, pažiūrėjau pamoką ir po to kursų vedėjas Goethė, sako, nu kaip jums patiko, turiu pasakyti, kad pamoka buvo nekokia. Bet aš jau pasakiau teisybę. Bet jis man atsakė, kad jie, nežiūrint tokios didelės emigracijos vokiečių žydų, neranda tinkamo mokytojų. Mes pakalbėjom dalykiškai ir jis mane čia pat priėmė į darbą. Taip, kad man labai pasisekė, iš karto dirbau ir net vasarą 1973 metais paskyrė dirbti Vokietijai 3 mėnesiams kursuose. Nu, aš tą progą išnaudojau, nutariau išvažiuosiu anksčiau, pasimatysiu su dėdė Hanonu, kuris tuo metu gyveno jau Paryžiuje ir pavaikščiosiu
paveikslas su Paryžiaus gatvėmis. Tai, kas anksčiau buvo neįmanoma dėja. Taip. Dabar pas dėdė. Pas dėdė vakarais buvo ilgos, sunkios kalbos. Dėdė žinojo, aišku, apie likimą savo šeimos, kad niekas neliko gyvas, bet jis norėjo žinoti visas aplinkybės, norėjo žinoti likimą draugų, pažįstamų, taip sakant, sąlygos, gete, žodžiu, kalbų buvo be galo. Ir aš labai pergyvenu visuomet sunkiai, kai turiu vėl pasakoti viskas, kas buvo. Vieną dieną sakau, dėdė, užtenka. Dabar tu papasakau. Nu ir dėdė pasakoja, kaip tu žinai, 1930 metais aš atvažiavau iš Berlyno pas tėvus ir mano hobi buvo filmuoti. Ir aš padariau šeimos filmą. Nu, vat, pamatysi, sako, tą filmą, pamatysi šeimą, pamatysi visus, pamatysi Kauną, elegantiškas moteris, kurios laikėsi Paryžiaus madų, pamatysi skrybėlėtus visus vyrus, kurie kiekvieną kartą turėjo pakelti savo skrybėlę, kad pasisveikinti. Pamatysi Laisvės alėją, kurią valė su paprasta šluota. Žodžiu, ir kita. Be to, po to, sako, aš buvau Rygoj ir Rygoj buvo kaip tik to laiko atvažiavęs mano brolis iš Amerikos laikinai, nu ir toliau dar Lvovą. Tai buvo 1930. 1932 mes su žmona išsiskyrėm, padalinom turtą ir aš 1933 apleidau hitlerinį Berlyną ir nusprendžiau apsigyventi Paryžiui. Bet čia, kaip jūs žinot, po kiek laiko ir Paryžių reikėjo palikti, nes vokiečių armija artėjo prie miesto. Aš uždariau savo butą, draktą daviau šeimininkui ir nutariau atsisėsti ant dviračio ir bėgti į pietus Prancūzijos. Aš tau nepapasakosiu apie ne dabar kitą kartą, apie visus nuotykius pakeliui, bet kai atsidūrėjau Vichy Prancūzijos daly, pasirodo, kad ir čia buvo pavojinga gyventi žydui. Nu, pradėjau slėptis čia, vai ten, kol trumpai tau tik pasakysiu, galų gale atsidūrėjau viename kaime. Ir žmonės, tie kaimiečiai, nutarė mane išgelbėti. Nu ir įkišo mane į bulvių duobę už kaimo ir kiekvienas po eilį nešo man valgyti. Ten aš buvau iki pačio karo galo. Nu, atgal, sako, jau net dviračiu, jau važiavau traukiniu į Paryžių. Atėjau pas šeimininką, jis man atidavė raktą. Aš radau viską, kaip palikau, ir kaip po kelių dienų dariau tvarką, netikėtai visai užmiršau, radau filmą. Nu, sakau, dėdė, tai filmas, taip sako, tavęs tam filme nebuvo, tu sirgai tada skarlatina, bet ir tavo tėvo nebuvo, nes jis nemėgo filmuotis. Bet
aš sakau, dėdė, tai filmas kelių milimetrų, sako, 8. Aš sakau, 8 milimetrai. Aš dirbu kartais su 8 milimetrų filmu. Atiduok man to filmą. Jis atidavė. Grįžau po tų 3 mėnesių darbo Vokietijoje. Grįžau į Tel Avivą. Kitą dieną pasiėmiau filmą. Ir nuėjau į institutą, užsidariau tuščioj salį ir paleidau filmą. Aš žiūrėjau, Akfa, staiga senelis, močiutė, mažytė Liuba vežimėlį, mane išmušė šaltas prakaitas tiesiog. Toliau mačiau visą šeimą, kurie paliko gyva paskui. Jo tėvai, Liubas tėvai, tėvas ir motina, kurie buvo išvežti į Sibirą ir kiti. Ką norėjau apie tai minutėlį? Taip. Noriu jums pasakyti, kad matydama jos visus gyvus ir gražius ir prisiminiau tai, kas atsitiko tais anais sunkiais laikais, kai buvo vokiečių okupacija. Močiutė seneliui pasisekė, jis mirė savo mirtimi. Močiutė su mažu mano pusbroliu Rafiku buvo sušaudyta per vaikų taip vadinamąją akciją. O tas mažas Rafikas, atsimenu, Gete sakydavo, Dita, aš noriu būti paukštelis. Nu, ir vežimėliai guli Liubačka, tada mažytis kūdikas, baby, kuriai buvo lemta gyventi tik 14 metų. Ji buvo aukšta mergaitė. Ir todėl per vaikų akciją liko gyva. Noriu jūs čia papasakoti apie vieną mano, taip sakant, sunkiausių pergyvenimų tų laikų. Tai, kas liečia Liubą. Mes su mama ir Liuba buvom Štuthofo koncentracijos stovykloj. Ir paskui atsidūrėm Štuthofo darbo stovykloj. Tai ten gan didelis atstumas nuo Štuthofo. Dirbam, aiškus, gan sunkiai reikėjo kasti apkasus ir kitą. Frontas artėjo ir vokiečiai nutarė, kad visus kalinius, kurie dirbo šituose lageriuose, ne tik mes, ten buvo jų daugiau, kur tai toliau nuo mūsų, turi grįžti atgal iš Štuthofo pėstiems. Tai buvo, patekom mes tada Liepos gale, O evakuotis dabar, reiškia, eiti pėštėms atgal, buvo sausis. Tai Lenkijos šiaurė, kur gan labai šaltos žiemos, tokios būna, kaip būna Lietuvoje, būdavo Lietuvoje.
Ir įsakymas buvo toks. Na, jos pasakysiu. Wer zurückbleibt, wird erschossen. Kas atsilieka, tą sušaudysim. Reiškia, eina kolona ir gale eina du esesnikai toliau nuo kolonos, kurie šaudo kiekvieną, kuris nebeturi jėgų toliau vaikščioti. Šaltis, kaip pasakiau, buvo labai. Buvo minus 20, starį, tai buvo rytas. Aš laikiau mamą parankiai, tam, kad jai būtų lengviau eiti. Ir saiga kažkas man sako, Dita, Liuva kažkaip keistai eina į silpną. Aš palikau mamą ir paprašau draugių, kad jai padėtų, o pati paėmiau Liuvačką už parankės ir matau, kad ji visai silpnai eina. Mes visą laiką po biškį atsiliekam. Aš jau tempiu, kolona jau pasibaigė, iš tolo taip, jau ne taip labai iš tolo, matyčiai tie du esesininkai jodai apsirenkė, kurie šaudo. Šaltis buvo, kaip sakiau, minus 20. Mergaitės, kurios darė pusryčius vokiečiams, pavėlavo iš virtuvės ir bėgo pro šalį. Man sako, Dita, tavo krostas baltas. Vieną ranką tempiau, Liuvačką kitą ranką, skrostą. Dita, tavo nosis baltas. Žodžiu, tai buvo labai šalta diena. Pravažiavo vežimas, kuriame buvo rūksakai vokiečių ir ant vežimo sėdėjo vengrių mergaitė, basa turėjo bat. Ji pamatė, kad kas atsilieka šaldu, ji nušoko nuo vežimo, pradėjo bėgti. Tai jie kaip paukštelė iš užpakalio paėmė ir jie nušovė. Liuva staiga neturi jau jėgų, atsistojo ant kelių, tai yra ant kelių. Pakeltos jos nebegalius, labai stipriai laiko mano ranką ir aš negaliu jos palikti, aš negaliu įsiplėšti, aš stoviu ir aš matau, kad jie jau visai netoli šitie du. Į mane aš žūsiu kartu su ja. Bet atlikimas nutariu kitaip. Tuo momentu praėjo trečias sargybinis, kuris pavėlavo. Jis visuomet buvo toks piktas atrodė. Jis priejo prie manęs ir sako, Mėlį, viską farykti vardu, tu ką išpratėjai, o aš nereaguoju. Jis žinot ką, jis mane jėga ištraukė mano ranką iš Liubos, jis mane pasuko, stovėjau šitaip, kolonos link, jis mane pastumė, kad aš bėgčiau, aš pradėjau bėgti, po kelių sekundžių aš girdžiu Dita ir šūgį. Na taip, dabar užtanka, perasim dabar galbūt prie linksmesnių pasakojimų. Taip. Įjungsim filmą, gal pamatysim laimingą šeimą. Tai dabar tik tai pirmas kalno dienas, pirmas dienas. Na, aišku, jūs žinot, kad tai labai netikėtai atsitiko.
pirmą dieną, tai mes ruošiamės, atsimenu, su vyru važiuoti baidarę į Kačerginę. Ir pirmos bombos, kaip sako, krito jau Aleksote. Pačiom pirmom dienom, kam pavyko, ar kas suprato, ar kas galėjo, šeima tą pačią pirmą ar antrą dieną, pirmą dieną išvyko su traukiniu į Rusiją. Mano šeima, mes neradom tokios išeities, žodžiu, aš buvau pirmom dienom Kaune. Turiu pasakyti, kad prasidėjo, kaip pasakyti, be jokios tvarkos, lyg niekas, kiekviena, gatvė pasidarė pavojinga pasirodyti žydui, ir ne tik gatvė, iš namų į namus eidavo ir klausdavo šitą storošką lietuvišką. Sargas. Sargas. Sarga, taip. Atšaudinos truputį, tai va taip, iškrenta žodžiai. Klausė Sarą, kur čia šitiem kieme gyvena žydai. Ir aš žinau, kad mes kaip tik tuo momentu nebuvom namuose, o Žaškienės gatvėj, pasakojo paskui mano broliukas, jis mažesnis buvo, jo neimė, kad ėjo per namus ir išvedė visus žydus vyrus, su baltais raiščiais jie buvo, išvedė, ir jiems pasisakė, kad jos nesušaudė, nes jos nuvedė šaudyti prie Neries. Ir jie atėjo atgal, jiems pasakė, kad tuo momentu vokiečių kariuomenė kažkaip praėjo ir kariai paklauso, ką jūs čia darote ir taip toliau, taip kad jiems pasisekė grįžti. Tą kartą jiems pasisekė grįžti namo. Mano brolis stovėjo vartuose ir praėjo mano vaikystės draugas, jaunystės draugas, ir jį vedė toks baltaraištis, ir jis tik sušuko jam, pasakyk, Juliui pasakyk, prašau, kas su manim atsitiko. Julius arba Juda buvo mano vyras, man tada buvo jau 19 jau sukako. Ir jis buvo Lietuvos armijos kariuomenės leitenantas. Ir tas, matyt, draugas galvoja, kad jis gali jam padėti ir jį išgelbėti. Žodžiu, labai daug žmonių pažįstamų žuvo tokiu būdu. Ir turiu pasakyti, kad atsimenu, mes buvom. Tėvas išėjo iš namų ir negrįžo. Taip kad aišku, kad jis kur ten ir pateko į jų rankas. Sėdėjom valgomajam, staiga skambutis į duris, aš atidarau ir stovi prieš mane grafas Vladimiras Zubovas. Mano vyras Juda Julius dirbo su jo kartu pieno centre, jis pas mus namuose niekomet nebūdavo, bet jie kažkaip draugavo darbe. Jis atėjo, stovi, kaip dabar matau, stovi, gražus labai žmogus, stovi durise, kai valgomai, kai mes vadinome, jis sako, aš atėjau, kad pasaulis negalvotų, kad visi lietuviai tokie. Aš jums padėsiu. Ir išėjo. Ir jis padėjo. Nu, tai tiek. Nu, tai apie tai.
Nu, toliau kaip buvo ir gydavo. O toliau kaip buvo kitas dienas. O kas buvo po to? Na, kas buvo paskui, tai sėdėsim. Na, įdomi kalbėsim. Nu, dar turim laiką. A kas buvo paskui, paskui buvo. Tai buvo Vilkija paskui. Išgelbė, gerai. Atsargiau su klausimais, labai jūsų įsakymai. Paskui mama mano nutarė, nu ką dabar reiškia, karas. Žinai ką, jinai nutarė, kad gal jinai tada, atsiprašau, aš turiu paaiškinti. Mama buvo dantų gydytoja ir dirbo tuo laiku Vilkijoje, 30 km nuo kalno. Ir šeštadieniais atvažiuodavo. Ir tokio, kaip tik buvo namuose pas mus, kada prasidėjo karas. Ir mama sako, klausykit, vaikai, aš jau pergyvenau vieną karą. Gyvensim Vilkijoje, aš dantų gydytoja, kaimiečioje aplinkui, kas pinigų neturi, tai kas sviestą atneš, kas duoną atneš ir taip toliau. Tai šitaip galima per, taip sakant, pat, ge, nu, tai bus daug geriau, negu pasilikti Kaune. Niekas negalėjo savo įsivaizduoti tas, kas paskui atsitiko. Mama nutarė, reiškia, važiuoti ir pažiūrėti, kas Vilkijoje ten, kaip galima sugrįžti į Vilkiją ir ten pasilikti. Kažkas jai pasakė, kad tam būte, kur jį gyveno, apsistojo vokiečių armija, kareiviai. Žodžiu, nežinau kodėl, bet aš nutarė nueiti pas Kauno miesto komendantą ir paprašyti, kad paliesotų mamai būtą. Kadangi Kauno miestas ir Vilkija priklauso vienam komendantui. Nu, vokietys pagyvenis arba senas, pasakysiu, su pensne, kažkoks užbėga ant trečio aukšto ir jam sakau, kad mamai būt užėmė jos patalpas, taip toliau, ir aš prašau, kad parašytų, kad apleistų jas. Jis išėmė tokią dėdumą lapuką, mažasnį lapuką. Čia buvo erelis, vokiečių buvo erelis. Ir parašė gotiškų šriftų. Šanas buvo žmogus. Parašė, kad prašom paliesoti ir taip toliau, ką tos kambarius, kurie reikalingi praktikai. Taip, nu, šitą lapelis beveik, galiu pasakyti, išgelbėjo mamai ir mano broliui gyvenimą ir ne tik lapelis. Žodžiu, vienas pažįstamas važiavo kaip tik į Vilkiją, jie kartu nuvažiavo. Vilkijoje mama užėjo pas komendantą vokietį ir čia pat stovi sargybinis. Komendantas vokietis juokiasi dar, sako, aš visuomet bijojau dantų gydytojų. Ir liepė tam sargybiniui palydėti mamą. Nu, Vilkija tai viena gatvė. Tas buvo apačioj prie Nemuno ir mes pradedam eiti. Visos langinės uždarytos, jūs žinot, kaip tie namokai atrodė. O ir girdėti verksmai. Paskui pasirodo, ką žmonės jau žinojo, kur tai kasa jau duobės ir sušaudys jos. Ne vienas žmogaus, tik tai girdėti, mano brolis sakė man paskui, tik girdėti, kai sargybinio žingsniai. Jei sako, jis vokiškai sako, mano broliukas irgi gerai kalbėjo vokiškai.
iš šito dantų gydymo nieko nebus. Einam galvus, kai laivys ir jūs grįžtit į kalną. Ir nuėjom, nu, trumpiau dar, žodžiu, sutrumpinu. Iš tolo buvo matyti garlaivys. Mes laukiam kitoj vietoj, jis mus pasišaukė. Priėjom prie sargybinio, toj vietoj buvo pontoninis tiltas, garlaivis sustot, jeigu reikia. Ir garlaivys buvo pilnas vokiečių kareivių, jis važiavo kalną. Ir tas sargybinis vokietis priėjo prie sargybinio pantominio šito tilto ir sako, komendantas liepė tos du žmonės nuvežti atgal į kalną. Sustabdė garlaivį, mama ir brolis laimingai įlipo ir pačio paskutinę minutę tas sargybinis, kuris jos lydėjo, klausė mano brolių. Jungai, wie alt bist du? Kiek tau metų? O, jis sako, šiandien mano gimimo diena, man sukako 13. Tai aš tau linkiu, kad tau sukaktų 14. Nu va, tai čia vienas iš tų pirmų dienų atsitikimų. Taip. Nu ir Kaune kas buvo? O Kaune? O kas buvo Kaune? Kas buvo? Kaune. Kas buvo Kaune? Kai tik mes, kai tik po kelių dienų Kaune buvo įsakymas visiems žydams persikelti į Vilijampolį, pasikeisti butais. Tai ir nuo tokios dienos taip pasikelti į Lentą. Tai ir viskas. Taip. Ir prasidėjo geto istorija. I have a question. Judith, maybe you'll translate. Were different ethnic groups treated differently in Štuthofe? Mm-hmm. Klausia, kaip elgiasi Štuthofe su skirtingos kilmės žmonėm? Su kuo? Su skirtingų tautybių žmonėm. Štuthofe. Žinot, kad čia teisingai klausot. Štuthofe, jeigu kas buvo, ten buvo visokio, tengi buvo ir lietuvių, mačiau, inteligentų, žinoma, dabar atmiršau pavardas, labai žinomų žmonių, kurios išvežė iš Štuthofe. Štuthofe pas visus buvo, ar kalinys yra politinis, su žaliu, ar su kitu, jis to atžino. Kas liečia žydus, nieko nepadarysi, man teks atsakyti. Kas liečia žydus, tai atvažiavome, pradėsiu nuo pradžios. Atvažiavau iš Štuthofe, taip pat, prasidėjo karas, aš paskutinę dieną prieš karą padariau paskutinį egzaminą šitą atestatui, šeštadieniais. Sekmadienį prasidėjo karas. Patekau į getą su gimnazistės drabužiais. Ir tokiais drabužiais patikau iš Štuthofe. Plisot sijonėlis klostytas, raudona žaržatinė bliuskutė su taškučiais, gražus batukai dar buvo, visa kita buvo išmainyta, maisto ir taip toliau. Bet šitą dar turėjau. Nu, Štuthofe. Mūsų tiek daug buvo, kad reikėjo laukti. Ir iš anos pusės paros, kurie jau buvo Štuthofe. Ne, iš Lietuvos irgi, nežinau iš kur. Suvalgykit viską, ką jūs turite, čia nėra kas valgyti ir taip toliau. Čia prasidėjo selekcija, tai yra. Kas buvo kiek vyresnis, į krosnį, o kas ne, lieka Štuthofe. Kol kas gyvas. Taip. Man atėjo galva, mamai tada buvo
Mamai buvo tada 40 plus 46, kažkas panašaus. Aš ją laikiau parankiai, po du ėjau. Ėjom po du, ir ten stovėjo lyg gydytojas su ilgu baltu halatu. Apačioj aš mačiau gabaliuką dryžuotų kelnių, reiškia iš kalinių. Ir jis sakydavo, į dešinę ar į kairę. Toliau nuo jo, o taip kaip šitas, gal biški dar kaip antra eilė, stovėjo du gestapo ar iš jų aukšti vokiečiai su tokiam skrivlim aukštesniam, jų rankos švarios, a vat šitas gydytojas sakys į kairę ar į dešinę. Į kairę buvo į krematoriumą Štutofe buvo, kaip kad Dacho krematoriumą nebuvo. Tai, o į dešinį kol kas pasiliekė gyvas. Visuomet ateina man su mamai, man atėjo, aš mamą laikau ir staiga pasirodo jo ranka, kad atskirti mamą nuo manęs. Gerai, nepasimečiau čia sekundės. Aš nežinau, kokiu balsu aš pasakiau, bet pasakiau, glesinsim jį mane mutą. Jis ranka sudrebėjo, jis negalvojo išgirs gal tokią vokiečių kalbą, iš viso, kad kas nors supranta, ką jis daro. Ir galva atsargiai pasuko, a jie kalbėjasi šitie dvų, da, ir nematė, ir jis atitraukė ranką. Ir buvo labai sujaudintas, už pakalį ėjo gal 4 pagyvenus mamos sesuo ir dar pagyvenusios moteris, visi praėjo. Toliau, kodėl aš pasakojau apie rūbus. Toliau atsidūrėm, jie tai vadina Entlausung, nežinau kaip, utelis, lyg mes turim utelis, reiškia po dušo, kad tai. Ir po dešimt moteris, ėjom toks paprastas namelis, nu dušai. Viską reikia dušą, viską, ką turi, nuimi nuo savęs, stovi nuoga. Aš įjau, labai iš viso buvau gal kartais perdrasi, įjau pirmą. Žiūri, ten durys, įjau pirmą. Atsistojau prie sienos, žiūri, ginekologas tikrina, gal ten ką paslipė ar ką. Ir jis man, tai buvo Lenkas pasirodė, jis man parodė, kad aš eičiau į aną sieną atsistočiau, kad jis tikrino jau. Ir šitaip jis praleido visas 10 moteris nepatikrinęs. Einam iki toliau, dušai. Paliko dantų šepetėlį ir šukas, laikiau rankas. Po dušo, jokio rankšluščio nieko, vasarą. Vanduo teka, nieko nedavė, numetė man, matyt, nebeužteko tais gerų suknelių dryžiotaką, numetė man vyriškos apatinius kelnes, kaip kadaise buvo iš medžiagos, ir marškinius. Tai dar būtų ne taip blogai, bet šitos kelnes neturėjo guzikų ir gumos. No, situacija nelabai iš tokių, atsisėti ant tokios buvo paprastas tos tokios kėdės, suolas. Atsisėdo, žiūriu, vyriškas stovi batas kampe. Paėmė iš to bato šniurelį, šniurelis turi tokį aštrų galą, įkišau į tas kelnes, užsirišau, nu ir kelnes iki kelių sulinkė, iki šios dienos, kai aš sulinkė kelnes, iki kelių, aš prisimenu tą momentą. Sulinkė kelnes, sulinkė marškinius, čia buvo naujas numeris 43199, galvoju, nepasiduosiu. Tuo momentu įeina gydytojas Lenkas, ginekologas, ir kalba su mumis lenkiškai.
Unas chlopci taki, tada reikia turėti klausykite ir pasakoti tokias dalykas. Pas mus čia pogrindis, jiems greit galas, nenusiminkit, pamatysit, jūs liksit visi gyvi, taip toliau, taip toliau. Taip, tai tas buvo šitokas. Po trijų savaičių paskui patekom į darbo lagerį, vat, kur aš paskui buvau su Liubačka. Liubačka praėjo, jie atrodė kaip 18 metų, jeigu ten būtų 12 ar ką, tai jinai gal ir nepraėtų. Tai. Vat. Trumpai. Aš norėčiau Jums padėkoti už vieną tokį dalyką. Prieš 56 metus Jūs mane egzaminavote universitete. Jūs buvote egzaminų komisijoje. Kokiu būdu iš pedagoginio universiteto Jūs patekote į senąjį universitetą? Tita, čia buvęs studentas, ir jūs jį egzaminavot universitete. Prieš 56 metus. Pasakysiu. Prieš 56 metus. Na, aš suprantu. Taip. Bet aš jūs praleidau. Taip, žinote, aš buvau iš miestelio, visiškai nesupratau to teksto, ten buvo toks žodis dibiovi, žuvėdė. Ir aš nežinojau, ką aš ten pasakojau, bet jūs su savo kolegė parašėte man 5. Ir aš labai Jums dėkingas. Parašėte 5. Mano dėstytoja buvo be abejo Jums pažįstama Meiksinaitė. A ką Jūs mane pažino dabar, aš noriu žinoti? Ne, aš iš Jūsų pasakojimo suvokiau. Dėstytoja Meiksinaitė. Meiksinaitė. Meiksina. Na gerai, bet mane kaip Jūs pažinot, kad aš to pati, kur buvo tada. Jūs tada labai graži, o man buvo tik 17 metų. Ir aš įsimylėjau Jūs. Nors galima pasijuokti. Gerai, kad parašiau 5. Aš turiu visuomet nujautimus. Prašom, dar galime. Ir ponia grįžė atgal. Iš trečias stovyklas grįžė į Kauną. Kodėl po karo? Jie kaip mama ir brolis gyvai. Kodėl po karo grįžot į Kauną, kai mama negrįžo? Papasakosiu. Išlaisvinom su mama Štutofe. Galbūt broliukas liko gyvas, jis jį nuvežė iki Dachau. Vyrus vežė į Dachau, o moteris buvo Štutofe. Tai kur jį rasti? Nu, galvojom, gal reikia važiuoti į Kauną, kad susirasti. Kaip buvo politinė padėtis, mes nelabai taip jau žinojom, kad ten jau rusai, bet... Varšuvoj sustojo traukinys. Nu, toks traukinys, nesvarbu ten, kaip sako... ir prie traukinio priejo mergaitės, dvi žydės, ir sako, nulipkit čia. Lipkit čia, nevažiuokit toliau, lipkit čia. Paaiškino nepakankamai. Aš sakau, ko jūs užsiima čia? Vietoj to, kad paaiškint, kad čia yra iš Izraelio, taip sakant, ar Palestina tada dar. Tai kad čia yra atstovybė, kad čia tai, kad su laiku važiuosim. Nieko nepasakė, mes prekiaujam, mainom kažką. Aš sakau, mama, taigi ne mums toks gyvenimas. Ir nuvažiavom toliau, viskas, kai pervažiavom, kur vežo, nebuvo. Bet buvo išeitis to laiku Kauną apleisti, tarp kitką, su Lenkais. Už 3000, neapsimenu, rublių ar 300 rublių galima buvo gauti popierius ir išvažiuoti kaip Lenkas. Mama šitai papleido Lietuvą tada. O aš pasilikau su mano būsimu vyru, va, tai va tokie va šposai. Dar
Taip. Aš pirmą norėjau padėkoti už visus pasakojimus ir filmo parodymą. Norėjau paklausti, pirmi keletą metų po karo, kokios buvo nuotaikos Kaune, kokios buvo nuomenės apie tai, kas įvyko, ar buvo kalbama apie tai, ar buvo vaidinama, kad niekas nenutiko, ar nu, kaip viskas vyko. Pirmi metai po karo, kokios buvo pas žmonės nuotaikos? Ar kalbėjo apie tai, kas įvyko? Ar kalbėjo apie tai, kas įvyko? Ar kalbėjo apie tai, kas įvyko? Apie karą, kas nutiko per karą? Apie karą. Ar kalbėjo, ką kalbėjo? Taip, geras klausimas. Nežinau, kaip vyresnė karta, bet mano karta ir kiek vyresniai, nekalbu apie senusius, visi buvo laimingi, linksmi ir nieko nesvarbu buvo. Aš iš Kauno atvažiuodavau į Vilnių pas vaikus, ar ant grindų mėgodavom, ar kur. Ir stengiamės, žodžiu, pilni laimės, kad pasilikom gyvi. Tai pirmos dienos. Nu, paskui jau buvo visokių, taip sakant, rūpiščių ir taip toliau. Na, taip. Tik noriu jums ką nors linksmą papasakoti. Atvažiavau čia, radau, kad atvažiavom dėdė. Dėdė buvo armijai, ne šito dėdė turėjo iš mamos pusės. Ir jis gyveno jau Kaune. Nu, ir dėdė mane pasiėmė, jau aš buvau, jau kiek laiko jau pavalgiau ir tai valgiau ir pasitaisusi ir taip toliau. Bet jis mane paėmė ir, aš gyvenau Kaune, o jis buvo Vilniuje, kad nedaryt klaidų. Vilniuje, aš atvažiavau Vilniuje ir jis mane, sako, einam į kavinę. Ir jis užsakė man pyragaitį. Pyragaitį vieną, pyragaitį. Buvo čia žalias stralis ir raudonas stralis. Nežinau, ar žaliam ar raudonam, bet buvo pyragaičių čiastį. Jis man nusakė vieną, du, trys. Aš suvalgiau 10, jis nusišypsojo, sako, tu nori dar. Man buvo nepatogu pasakyti, kad aš noriu dar, bet aš norėjau dar.